Aloha, su jumis sveikinus, aš jums ir upa, vos iš karto neusimušime. Gerai, kur aš čia dabar esu, tas savo, ten kur tie gardinai ir kokie ten tie spauninasi, čia tai yra čia jų ta šventykla ir aš čia bandysiu visą išgriauti, tikriausiai per šį epizodą viską pavyks išgriauti, visko nerodysiu, kaip greunama, tai prasme, prasuktas bus video, pagreitintas kokia muzika įdėta arba kažkas va tokio, nes tikrai čia darbo labai labai ilgai ir dar ten apačią reikės palyginti, žodžiu, jo, tikrai turės būti daug muzikos, daug jo visko. Pagreitinta žodžio video turėtų būti viskas. Jeigu išeis viskas normaliai, tai jo, iškartim šitą su šitu. Ir jo, šiaip dabar gali būt, kad nematysit video kurį laiką, nes į tokią stovyklą aš išvažiuosiu, tai jo, na, tai tiesiog nesi, jei nematysite va vieną savaitę video įkeltą, tai bet kokio tai irgi nepanikuokite. Gerai, tai žodžiu, nežinau, galbūt sugrįšime, kada aš viską, arba viską pagreitinsiu, arba sugrįšime, kada viskas čia bus iškasta. Na, tik bus apačiai reikės dar išlyginti. Tai jo, kol kas sakau, iki. Taigi, aloha dar kartą. Mes jau čia baigėme viską iškasti ir panašiai, ir šiandieną dar yra visai kita diena, negu kad prieš tai, kur aš filmavau. Bet tiksliau prabėgo 2 savaitės. Kodėl 2 savaitės prabėgo, na tai tiesiog... Aišku, 1 savaitę aš šiek kasinėjau viską ir panašiai dariau, nes čia buvo labai labai daug darbo, kitą savaitę aš važiavau į stovyklą. Tai žodžiu, jo, tai nebuvo laiko kada įkelti video ir panašiai. Ir šiandien aš video pabaigiau, nors tas video ir buvo pabaigtas, bet tiesiog ten video gavosi taip, kad ten turėjo būti apie 20 minučių, bet išėjo 1,5 ar kažkas va tokio. Nes įsitrynė kaip kurie ten vietas, na tiesiog ne tai, kad įsitrynio nefilmavau, pamiršau nufilmuoti, kaip greuna viską, čia lygina viską ir panašiai. Tai jo, kas dabar čia yra, tai čia yra padaryta tų guardinų, ten tipo šitos pilies kažkokios sargybinių fermą, kažkas va tokio, tai čia, na jinai nėra efektyvi, jinai dabar šiaip turėtų veikti, kaip žinau. Escape nustatymai, jo, sudėtinga, bet jie nėra, kad taip spavnintusi, taip greitai ir panašiai, kažkodė... Va, nukrito. Va. Jinai nėra jau labai tokia ir efektyvi, nu mat, va, kartais va, pakrenta vienas kitas, bet nėra tokia, kokia aš tikėjausi, ištikėjausi iš jos žymiai daugiau. Ir jo. Na, šiaip čia, ką viską aš gavau, gal per kokias 3 minutės, tai... Jo, šiaip nėra labai daug, bet nėra ir labai mažai. Gerai, tai gal kol kas aš čia dar pabūsiu. Gal dar vienas kitas kokias iškris ir papasakosiu, kas ta buvo visą savaitę, kur aš buvau stovykloje. Taigi aš buvau ten stovykloje, buvo iš 3 miestų susirinkusios, nu iš 3 mokyklų tiksliau susirinkę kaip ir žmonės, po kokį 15-10 va žmonių, buvo kažkas tokio. Žodžiu, buvo 40 mūsų ir ten... kaip darbas buvo suskirsti po komandas, tarkim, 2 žmonės iš mano ten mokyklos, 2 iš kitos, 1 ten iš kitos, po 5 žmonės, tai žodžiu, mano komanda buvo tipo ta, kuri lyderiavo visą laiką. Buvo tokios kaip ir 2 pagrindinės užduotys, tai pirmoji ten antrą vakarą, jeigu neklystu, ar 3 vakarą toj stovyklai, tai reikėjo tiesiog fizinė rungtis, tokia bėgioti ten po visokių teritoriją davė, žemėlapį davė, ir reikėjo mums bėgioti po visur ir iškoti ten spalvų. Na, randi ten flamasterį, pasižymė, kad jį tą vietą radai. Trumpam pertraukė mane, čia buvo netikėtumų, tai gerai, kur mes baigėm ten po žemėlapį davė, mums reikėjo bėgioti, sužymėti tas spalvas visokias. Na, ten bėgioja, randi spalvą, sužymė, padėdė ją atgal, kad kiti rastų dar kitos komandos ir jo, tai mes tenai sužymėme 2 vietą. Na, nėra blogai, šiaip visai gerai ta 2 vieta, mes atsilikome gal kokią per minutę nuo kitos komandos, o kitos žymiai daugiau, ten 3 ir daugiau. O kitą vakarą, ne kitą vakarą, kokiam 5 vakarą gal kažkas, ne, 4 gal, nu žodžiu, dar kitą vakarą buvo kita rungtis, tai tokia klausimanija, kažkas va tokio, tipo, iš 7 etapų ten, jinai iš Dzūkijos, kita iš Lietuvos, iš Europos Sąjungos, tada iš filmų, muzika ir dar kažkokia ten. Na, žodžiu, buvo tokie etapai visokie, tai užėmėme ten 1 vietą. Tai jo, tai mūsų ten tipo numeris komandos buvo 5 ir mes, aišku, buvom geriausi. Tai jo labai pasisekė, na šiaip pasisekė tokiu klausimaniai, buvo pas mus kažkokia tokia pabaigos mokykla, jau studijuoja, jinai ten
Dabar nepasakysiu ten, ar į teisės, ar į kažkokį, kaip ir mokytoją, kažkas va tokio, kažkokį ten mokytoją. Dabar neprisimenu tiksliai, kur studijuoja jinai, bet jinai antik protinga, kad... kad vau, wow, per ją žodžiu ir laimėjom, kad taip nieko nelaimėjo ir panašiai, nes aišku, mano protas tai kaip geležis, o geležis rūdėjo, tai jo. Gerai, šiaip, na, aš pastebėjau, kad šitą vietoje, aišku, mažiau FPS'ų būna, nes čia tokia yra kaip ir ferma, tai... Na, žodžiu, čia vandu ten yra viršui, ten visokies mechanizmas sudėtingas, dėl to ir FPS'ų, tarkim, va, 20 dabar laikosi, va, kažkas apie 20 laikosi, galime pakilti viršų, plus ten nenukris dar mažiau. Aš šiaip dar parodysiu, kiek iš visų mes iškasinėjo tą pačią pilį, gavome tų blokų. Na, tai ten plus minus tų blokų yra, nes gali būti, kad aš dar iš tų pačių šitų prizmarino rūdytų gali būti, kad... Ne, bendrai, va čia aš vis taip, ne, pasidaręs iš kažkiek jų esu dar iš šito viso dalyko. Kaip jūs pasidaryti, tai tiesiog, man atrodo, 4 sutinių, va taip ir sudėdė, ne? Jei neklystų... Ne. Pala. Šitaip gal. Kažkaip, va, šitai, tai reiškia, dar aš esu pasidaręs. Na, tai ten, nu, žodžiu, plus minus, ten maždaug, kaip mes gavome dabar, parodysiu viso, tai, žodžiu, čia man, va, čia, ir dar va, čia. Tai tikrai nemažai mes jų gavome ir kažkur aš tikrai juos panaudosiu. Na, dabar čia nenoriu nusiversti, nes būtų labai blogai. Tai jo. Žodžiu, tokios kaip ir naujienos būtų pačia Minecraft'e čia, ką aš esu pasidaręs. Dabar tos 2 savaitės be Minecraft'o, tai, žodžiu, šiek tiek gal ir iš esmės paveikė tą mano kanalą, galbūt kažkas va tokio. Na, ta prasme, ten, jeigu būčiau kelias Minecraft'o, tai tikrai būčiau ten daugiau tų žiūrovų naujų susilaukęs arba kažkas va tokio. Bet tame nesmė, nes dar pradėjau ten kelti tą Persijos princ, arba kitaip Persika Persijos, kaip aš jį vadinu. Ir jo, tenais irgi puikūs nutikiai, na, aišku, ne visi jų žiūri, labiau, tarkim, Minecraft epizodas daugumą žiūrėtų, negu kad tą Persijos princą, bet aš filmuoju tai, kas yra žiūrima, na, tai tarkim, Minecraftas, ir tai, kas man patinka. Tai Minecraftas man, nu, patinka, jisai visai nieko tokis, bet Persijos princas, tai mano yra tas OP žaidimukas, kuris man ten Pats geriausias žaidimas. Va taip, pripažįstu mano mėgstamiausias žaidimas, tai galbūt dėl to aš ir jį filmuoju ir tą planuoju visą trilogiją perėti. Na, kaip filmuoju. Šiaip perėti aš jau ją esu perėjęs. Ir jo. Tai nežinau, šitas video tikriausiai gausis tokis gan trumpas. Kažkas, na, nežinau, dar čia tą fermą reikės pasitobulinti. Šiaip čia gal 30 kokie 2 kubeliai į apačią, nu, šitos vietos, kur jie krenta, bet ne visi užsimuša. Tai nežinau, žodžiu, kas čia yra. Nežinau, jeigu gal žinot, kiek tiksliai reikia jį paleisti ten į apačią kubelių, tai galite parašyti komentarus. Arba čia gal aš kažkaip pats neefektyviai esu padaręs tą pačią visą fermą, tai jo, čia kažkaip ją reikės padaryti efektyvesnę. Na, tai sakau, šitas video gal trumpas gausis, kokius 7 minučių, plus minus, va kažkas va tokio, tikrai neilgas gausis. Bet jau kiti epizodai bus normalesni ir tikiuosi, jie bus dažniau ne kas 2 savaitės, kas tarkim į savaitę bent kokį vieną, gal vieną, ant du gal epizodus, nežinau, nes į savaitę aš kažkur jau taip planuoju dabar kelti 2-3 video. Na, nebent jeigu ten bus kokios tam tikros bėdos, dėl kurių negaliu kelti, nors ir dabar aš to laiko nedaug turiu, nes ten pirmadienį, ketvirtadienį grįžtų namo apie 5, kažkas va tokio. Toliau trečiadienis ir antradienis iš viso kokią 7 namuose, o penktadienį pusė 3, va kažkas tokio. Tai laiko irgi nelabai turiu, nes, na, žodžiu, mokyklai ten kaip priklausai toj mokinių tarybai, priklausai mokyklos tarybai, pasikiau dar tos pačios į B kategorijos teisės linkau, tai žodžio laiko tikrai nelabai yra, tai jo. Tai jeigu ir taip video dažnai nepasirodys, kaip dabar pasakiau, tai tikrai nepykit už tai. Noriu, netgi buvo iki 30 FPS'ų pakėlė čia dabar, geras. Tai jo, tai video sakau, galit tikėtis, kad tikrai bus į savaitę vienas
bent jau bandysiu, bet jeigu ir nepasirodys, tai per daug ten nepanikuokit, kad nėra video arba kažkas va tokio. Ir dar vienas dalykas, kurį pastebėjau, kai buvau toj stovykloj, tai mano YouTube kanalas surinko 300 tų subscriberių, nu 300 tų žiūrovų, fanų, tai wow, tikrai jau nemažas skaičius, tai jo, ja, šiaip kaip 300 galvoju, dar nedarysiu kokio specialus video ar kažkas va tokio, ir kai bus 400, bet jeigu surinksiu kažkaip 500, tai kažkas bus, kažką reikės, manau, sumastyti, nes jau tikrai tada iš viso bus tokius skaičius, kuris, nors šiaip galėjau kažką ir 300 proga, nors šiaip 300 proga visai nieko buvo, tarkim, tas kaip ir karaoke, va, galima sakyti, va ten tas buvo, kur... Jo, kur visiškai nepataikau žodžių, žodžius ištariu, viskas normaliai, bet nepataikau į jo, kaip turi būti viskas, tai jo. Na tai nežinau, šitas video, kaip ir sakau, per trumpas šiek tiek šį kartą, na bet šiek tiek tokia informacija iš mano pusės, YouTube'inimo ir panašiai. Tai jo, su jumis buvo Šeimis ir laukite kitų Minecraft epizodų, bei kitų video. Iki.